Visszamehet állam bizsorjátok. Radikálra, radikálra. Šiauliai, buvo gauti šį kvietimą, kad šeiminėje aplinkoje buvo panaudotas smurtas. Vyksime į tokią vietą kartu su OG, patikrinsime. Įvykio vietoje, kaip matome, nieko nėra. Tikriausiai pabėgo. Bet buvo pastebėtas įtartinas automobilis, kuris naudoja šonaslidį, kaip sakant, aikštelėje. Gaudome jį. Stabdomas automobilis nestabdo, MP5 suka numeriai. Nestabdo, sakau, nestabdo. Kviečiam pastiprinimą. Nestabdo.